Taigi, sveiki visi, su jums sveikinuose Šaidis, na ir šiandieną mes sutinkame 9-ame Minecraft privataus begėdžio serverio epizode. Taigi, aš pastebėjau, Hebrum labai patinka privataus begėdžio serverio video. Taigi, kodėl mums nepaspaudus patinka bei prenumeruoti mygtuko? Ha? Nu ką, iš tikrųjų dar, man atrodo, du kartus streaminau, ar vieną, aš nebeatsimenu, bet iš tikrųjų dar truputį darbų padarėme, aišku, jie vėl nėra labai dideli, nu gerai, šiaip yra visai normalus, iš tikrųjų visai normalus. Kaip matote, Hebra, mes čia jau turime sieną, pradėjome statyti sieną. Matote, su nedereku atsižymėjęs jau ribas savo bazės, savo tvirtovės, karalystės, pilies ir begalybių milijonų ko? Pinigų. Taigi šį video remėjas yra eneba.com. Kaip žinome, lapkričio mėnuo yra išpardavimų mėnuo, todėl Eneba skelbia Black Friday akcijas, kurios jau prasidėjo. Nuėjus į Enebos puslapį bei paspaudus Black Friday paiksliuką, rasite populiariausių žaidimų didžiausias nuolaidas. Kai kuriems žaidimam yra suteikiama net iki 95% nuolaida. Galbūt jūs gundo naujai išėjęs Far Cry 6 arba Forza Horizon 5? Tai Enebos Black Friday yra pats geriausias metas įsigyti šio žaidimus pigiai. Pirkdami žaidimus bei jų pritaikytos nuolaidos, sutaupykite pinigų ir naudokite mano nuolaidos kodą AIDIS, kuris jums leis sutaupyti 3% pinigų. Pastačiau jau tokią sieną, na, po biškį pradedu statyti, man in visai gerai žiūrisi iš tikro, in iš išorės atrodo dar geriau, aišku, ten iš vidaus aš dar net nesu pabaigęs, pirmai iš išorės pradėjau, bet aš manau tikrai visai neblogai žiūrisi, jeigu pilnai užbaigsiu aplink visą kaimą, tikrai labai gražiai žiūrėsis į šią civilizaciją mano, tai čia eina šitas nederakas aplink visą mano teritoriją, žodžiu, turime čia aplink visą kalną einančią sieną, galima taip pasakyti, kuri dar nėra baigta, žodžiu, iš tikro laukia tikrai dar nemažai darbo, turime smėlio, per streamą dar prisikasiu kažkiek smėlio. Mėlio, kad reičiau užkostyti, turime emeraldų, turime 37 lygį, jeigu pasižiūrėsite, tai treidinau dar su vilgeriais ir dar galim patreidinti iš tikro. Žiūrėkit, pasiemam pagaliukus ir einam, aš pagaliukų nebeturiu, ką? Žiūrėkit, rimtai, beig viską ištreidinau, žiūrėkit, tik bambukų dar tiek turiu ir viskas. Realiai paskutinis double chestas bambukų pas mane likęs. Tai vat, iš tikro man jau baigės tie bambukai ir pagaliukai visi, tai ką mes šiandien iš tikro statysime, tai mes statysime moliūgų fermą. Tai iš tikro, begėdžio video pamačiau, kad jis turi moliūgų ir arbūzų fermas ir aš valau, man irgi jas reik pastatyti, nes jis sakė, labai daug lygio galima gauti. Kodėlgi nepasinaudojus šio lifehacku ir mum nepastačius tokios pat fermos. Manau, po šitą avių fermą statysiu moliūgų fermą, jeigu atsimenat, aš turėjau tokią pat fermą hardcore savo pasaulyje. Tai manau, tokią pat statysiu irgi su Minecraft'u, tiesiog važinės kolektins moliūgus ir eisime treidinti su vilgeriais. Iš tikrųjų labai bus pravartus dalykas, nes aš iki šiol labai sunkiai su XP draugavau. Ta prasme, aš lygio neturėdau už kur gauti, tiesiog jau mainintis, tai nemažai lygio susirinkau. Tuo pačiu patreidinau pagaliukų, irgi nemažai lygio susirinkau. Kaip matote, čia prisidaugino vilgerių. Tai taip, aš vilgeriams numečiau, ten man atrodo gal steka bulvių, padariau fermerį ir dabar pažiūrėkit vilgeriai patys dauginasi, pridėjau daug lovų ir tokiu būdu tie vilgeriai pradeda patys daugintis, nes turi fermerį, turi kas aprūpina jos bulvėm ir visokiais skanėstais, visokiom daržovėm. Tai va, galim iš tikro pratreidinti. Per streamus žmonės išmokė, kaip reikia greitai pratreidinti tos pagaliukus, tai reikia tiesiog treidinant spaudinėti space'ą, greit space'ą spaudinėti ir supelę maigyti ir iškart pažiūrėkit visi pagaliukai parsiduoda iškart. Tai va, aš iš tikro labai norėčiau turėti šitą vilgerį, kuris knygas mum treidintų, nes man labai knygų iš tikro reikia. Galėčiau pastatyti armorus gerus. Bei, Hebra, oh my god, aš jums pamiršau vieną svarbiausią dalyką parodyti, kas atsitiko. Jūs, Hebra, tik stebėkite, kiek aš turiu deimantų, turiu 2,5 steko deimantų, turiu tiek iron blokų, turiu tiek lapis lazuli blokų. Žodžiu, visokių blokų mes turime. Tai aš per streamą maininaus apie 2 valandas ir pažiūrėkit, kas gavosi. 2,5 steko deimantų. Lygiai 2,5 steko deimantų. Deimantinių setų galėsim pasidaryti. Bet kol neturi lygio, aš net nematau reikalo ją darytis. Nors žinot ką, davai ant bairio pasidarom, gal kokį gerą enchantą netyčia gausime ir jau galėsime setą nešiuoti. Pasidarom chestplate'ą, pasidarom batukus, kelnaitės, na ir šalmiukai. Šaunam prie to pačio. Blemba, ką geriausia duoda, tai tik Protection 3. Protection 3 man nereikia. Nu, davai, nuinam, užsienčentinsim. Nors palaukit, gal pabandom šitą pirmą užsienčentinti. Dabar pažiūrėkim, enchantai turėtų būti paskeitę. Unbreaking 3. Aha, Unbreaking 3, Unbreaking 3, Protection 3, Unbreaking 3. Blemba, bandom chestplate ant šitą enchantą dėti. Tik Unbreaking 3.
Blemba, batai kokie ir šitas čia spleitas kokie lievi. Nu, bent jau gavome šitą šalmą visai neblogą. Žodžiu, išleidom pusės teko deimantų, bet bent jau turėsime setą, kurį užsienčentinsim. Be to pasidariau, žiūrėkit kokį šipelį. Efektyvumas 5, nesulaužomumas 3. Labai dedu laiką šitam šipeliui, žinokit, labai geras šipelis. Bei aš nežinau, kas atsitinka mano avių fermai, bet jin nustoja kartais veikti. Žiūrėkit, mainkartai tiesiog sustoja. Nelabai suprantu, kodėl jie sustoja, nors jie, žiūrėkit, viens kitą pastumė. Gerai, o mes moliūgų fermą statysim po šitą avių fermą tiesiog. Arba ne, dar reiktų gal pasikasti. Maždaug gal tokiam jau lygi, aš manau tokiam lygi būtų visai neblogai jau šitą fermą pastatyti. Tai man dabar reikia ką padaryti, tai iškasti. Laukit, reiktų kažkur čia paitene ir iškasti dabar 10x10 tokį tunelį. Nu ne tunelį, man reiktų tokią 10x10 plotą išgriauti žodžiu. Žodžiu, mes statysime po žemę šitą savo fermą, nes ant lauko labai negražiai atrodys, nes aš noriu tokį padaryti dikumos kaimelį, tai šitą fermą labai negražiai laukia atrodys. Žiūrėkit, dar kablstauną prie to pačią prisirinksim, iš vis čia žiūrėkit, vieni pliusai, o, keivas, žiūrėkit, ai, bet aš jau naršiau, čia jau buvau. Nu ką, žiūrėkit, iškasiau 10x10 šitą vietą, o eik tu savo, kiek čia smėlio nukrito, va dėl ko dikumoj po žemę yra lievai statyti. Aha, kaip dabar išlipti iš tos dobės, klausimas, nes man tai reikia bėgių pasidaryti. Blema, jau čia taip pasistatom. Palaukit, taigi čia, aš taigi galiu kraftintis daug kopičių pagaliukų, tai turiu. Galime, va, su kopičiam tiesiog lipti viskas. Blema, čia tų daiktų milijoną prisirinkęs, reikia, čia nereikia. Pasidarom biškiu, čia tų power drill cam turėsim per eks. Pasidarom paprastų bėgių, nežinau. Kiek du stekus kokius, ane? Pasidarom redstone torčų virš steko, tiesiog taip šaudom. Negailime to redstone'o, tik mum jo čia mažiausiai iš tikro reikš šitam game. Žinot, ko tikrai reikia? Observer. Observerių mum reikės. Observer. Ger, kem 3 pistonai, nežinau ar tiek man jų reikia. Paskui pasidarom, ką mes dar pasidarom? Observerius, va, pamiršau. Observer. O, blemba, kvarso reikia. O, shit. Nu, ką, hebra, man atrodo, eisime biškį iki pragaro. Žiūrėkit, hebra, kokį pasidariau Nether Hubo šitą takelį. Jūs pasižiūrėjai, kokį aš pasidariau, aišku, čia per streamą viskas daryta. Aš per video tikrai tiek net nebūčiau daręs, nes, nu, tiesiog kam. Aš tikiuos, kad čia jokių skeletų nėra ir manęs tikrai nenušaus čia niekas. Gerai, kad mes turime Fortune 3, dabar galim tiesiog greitai prisigriauti šito kvarco. Nu, aš manau, kad mes daug gaunam, jo, 30 turime jau. Blema, čia to kvarco daug, bet aš labai bijau čia vaikščyti, nes čia labai lengva nukristi. Į kokią lavą, o va taifą ir užsimušti tiesiog. Gerai, kem 4 kvarco, aš nežinau ar man čia tiek užtektų, bet aš galvoju, kad reiktų man dar dėl saugumo dar truputį pasimti daugiau. Aš daugiau tokių įrankių neturiu ir aš tikrai jų dabar nenorėčiau čia prarasti. Gerai, gal 3-8 observerių užteks, galime iš tikro nueit pasižiūrėti. Einam, pradėsime statyti, aš manau, ir tada jau pasižiūrėsime, kas ten kaip ir kur ten kaip kažkas gaunasi. O, skeletas, iš kur tu čia, gerai, kad dar ne creeperis. Taifa, visą liniją torčių iššau. Dabar viską uždengiam ir man atrodo turėtų leist padėti jo. Tiesiog power drailsus taip sumetam, bam bam ir viskas, žiūrėkit, ir gražiai viskas šviečia. Dabar reiktų tą patį čia maždaug kažkur padaryti. Nu ir ką, ir žiūrėkit, ir vėl galima sudėti power drailsus, vėl viskas veiks. Nu ką, žiūrėkit, turėtų realiai mainkartas jau čia važinėti. Galime suskraftinti vieną mainkartą ir pasižiūrėti, ar jis apvažiuoja visą ratą. Jeigu visą ratą apvažiuoja, nesustojas, labai gerai. Ar jam užtenka, kiek pasistume? Šiaip jau užtenka, aš manau. Kažkaip jis nusiteleportina, įdomiai užsisuka kažkaip. Jo, jis važiuoja, aš manau, veiks. Manau, viskas gerai čia bus. Aš dabar, manau, reiktų uždengti vieną sluoksnį dirto, kad jau galėtumėm sodinti kažkur savo šituos pumpkinus. Gerai, galim pasimti dirto, o, blemba, nemažai dirto, turiu du stekus. Du stekai dirto, trys stekai. Blemba, aš jau čia net neturėsiu tiek šitogi pumpkino sėklų, kad užsodinti visą šitą savo fermą. O, my god, jeigu neturėsiu, tai bus žiauri sad. Gerai, įdedam į kampus šituos... Šito glaustauno, kad čia tiesiog šviestų, kad galėtų pumpkinai aukti. Žiūrėkit, redulis atėjo va į serverį, visai čia neblogai. Gerai, šita ferma bus labai neišvaizdi, bet aš ir nenoriu, kad jin būtų labai išvaizdi, aš noriu, kad jin būtų efektyvi. Gerai, padarom laiptus, papilom ant laiptų vandens, aš labai tikiuos, kad ten ją pačia nieks plauks ir man neužpils tenais, nes tada sugrius mano visi bėgiai, o aš nenoriu bėgių iš naujo perstatinėti.
Edas pasveikina, hi YouTube parašė. Edas iškart realiai suprato, kad aš filmuoju, nežinau kaip jis suprato. Blemba, čia vanduo, žiūrėkit, net nepasiekė. Gal ir drekinasi, bet čia aš turbūt dėl to, kad šokinėjau, taip gaunasi. Bet turėtų drekintis, šits gal turėtų nesidrekinti, bet jeigu nesidrekins, aš turėsiu kažką daryti. Žiūrėkit, dabar taip sudrekinsim, biškai didesnis bus tas lovelis drekinimo. Tikėkimės, kad dabar tiks viskas, nes čia blemba. Negerai, jeigu tiek nesidrekint, pažiūrėkit, čia daug kur nepasiekia, tai tas nėra labai smagu iš tikro matyti. Gerai, dabar yra toks dalykas, kad mums reikia užsadinti pumpkinus. O pumpkinų aš labai turiu mažai. Gerai, kiek gausim sėklų? 3-6 sėklas, gerai. Ar 3-6 sėklų užteks mums apsadinti visą? Aš neįsivaizduoju. Neužteko, wow. Bet šiaip nebedaug trūksta. Gerai, neturiu aš namie, bet aš turiu bone mealo. Tai bone mealas irgi labai gerai su jais, nes... Tiesiog greičiau priauginsime ir viskas, ir paprasčiau bus. Negalime su bone mealu užauginti. Okei. Eik, tu savo 2 trūksta, tu jokauji. Gerai, tada aš nuvoksiu šitą sėklą. Ai, pala, aš negaunu sėklos, net gaunu sėklos. Gerai, čia neužsodinau, čia ir čia. Nu ką, daugiau viską žiūrėkit, yra užsodinta. Dabar ką mums reikės padaryti? Mums reikės dabar su pistonai žaistis. Ir man reikės, kad pistonai žiūrėtų į žemę. O va čia tai dabar, žinokit, bus ką veikti. Reikia tos tarpus dabar sudėti tos pistonus, kad jie žiūrėtų į žemę, nes šitie pistonai mums nugriaus tos pumpkinus. Ir dėl jų šita ferma ir veiks. Galime, žiūrėkit, čia taip uždengti su glaustovu gražiai. Gražiai padaryti. Gerai, nu ką, sudėliuojam pistonus ir tada jau bus pati pabaiga sudėlioti observerius ir ant observerių sudėlioti redstone'ą. Jo, žiūrėkit, man pistonų neužteko. Aš galvoju, kad aš jų taip per daug susikraftinau. Čia pasirodo, jų dar per mažai buvo, okei. Dar, žiūrėkit, 8 galėjau susikraftinti. Žiūrėkit, kiek mūsų į serverį prisijungia. Aš ką tik buvau vieną serverį, dabar mūsų, ką tik buvo 6, man atrodo. Viskas kaip ir savo vietose atrodo, dabar reiktų tik tai tą cobblestone'ą čia nugriauti. Nu ką, žiūrėkit, būsiu prasigriovęs šitą stogelį savo. Dabar beliko man sudėti observerius, kurių aš turiu tik 3-8. Tai yra biški mažai, bet man jos reikia taip sudėlioti, kad jie žiūrėtų į apačią. Ir tada jie galės aktyvuoti šitos mūsų pistonus, kai užaugs moliūgai. Nesakyk, kad man kvarco dar reikia, pala, ar aš visą kvarcą klausimus išnaudojau, aš nebeatsimenu. Ar aš visą išnaudojau, ar aš kažkiek man jo dar atliko, gal eik tu savo. Blemba, hebra, neberandu kvarco kažkur arti. Blemba, ir jis visas taip aukštai. Va, žiūrėk, čia yra kvarco, va. Blemba, čia lava vėl, holy shit. Jeigu įkrišiu, tai nebūtų gerai. Plažiūrėkit, čia galima prasigriauti, ateiti iki čia. Blemba. Va, jau skelets šaudo, nu. A, normalus tu esi, a, tu normalus. Nu, kažkieno tą kelio būsiu nuvogęs kvarcą, bet man taip reikėjo. Viskas, tikrai turiu užtekti, aš daugiau nebegriausiu čia to kvarco. Hebra, man atrodo, čia jau paskutiniai potėpiai šitai fermai, nu, nes jau... Realiai čia nebėra ką daryti. Tiesiog reikia uždėti tos observerius, uždėti redstone'ą ir man atrodo viskas. Nu ką, dabar galime pagaliau sudėti tiesiog redstone'ą ant šitų observerių ir pagaliau bus ferma baigta. Oh my god, kiek aš ilgis, tačiau man jau žinokit smegeninę baigia iškepti. Virš valandos statau šitą fermą, šitą pačią paprasčiausią fermą. Nu gerai, man labai materialų truko visokių, tai dėl to man taip prailgėjo čia tas laikas statymo. Nu ką, hebra, turime pagaliau fermą. Po tiek laiko aš ją pagaliau būsiu pastatęs. Jisai surinko mano observerius, bet kodėl jis į čia stanymėte? Gerai, dabar aš dirtą padėjus paėmė dirtą. Man įdomu, ar jis į čia dirtą įleisi tą čestą ar neįleis. Neįdėjo dirtą į čestą kažkaip labai keistai. Ir į hopperį neįkrito. Man atrodo, aš čia subėgis būsiu suvėlęs kažką. Jo, žiūrėkit. Iš itemai neišeina, kas čia per nesąmonę? Pala, supratau, kame bėda, jie yra užsirakinę. Jep, dėl šitų torčių neveikia mano hopperiai, supratau, kodėl čia taip yra. Dabar turėtų veikti, jo, dabar jau veikia, aš supratau, kame čia buvo bėda. Man atrodo, man hardcore pasaulį buvo lygiai ta pati bėda. Tai bent jau dabar būsiu ją susitaisęs, kaip ir, lyg ir. Nu ką, realiai čia tokia ir ta ferma, dabar palaukit, aš padarysiu, kad šita ferma veiktų greičiau. Tai aš tiesiog čia užsidėsiu, save čia įsikišiu ir mes galim biškį su bone mealu patrėžti. Oh shit, čia biškį užspaudžia mane. O jau, viens pumpkinas, žiūrėkit, buvo užaugęs, nice. Nu ką, štai ir mūsų ferma, aišku, šita dobė atrodo labai tragiškai.
Bet čia žodžiu sutvarkysiu, čia padarysiu normalų įėjimą ir visą nusileidimą. Žodžiu, man reikės daugiau pastovėti AFK, kad šita ferma pradėtų veikti, nes dar pumpkinai nespės augti, bet 100% kad šita ferma jau veikia. Tai iš tikrųjų šitas epizodas buvo toks vienas iš nuobodesnių, bet aš turėjau būtinai pasidaryti šitą fermą, nes, nu, mum tik tais palengvinti šitą žaidimą. Ačiū iš tikrųjų, kad žiūrėjote šitą video, su jumis buvo Šaidis, jeigu jums patiko šitas video, paspauskite patinka mygtuką, užprenumeruokite mano kanalą, dar kartą atsiprašau, kad šitas video buvo toks nuobodesnis. Ačiū, kad žiūrėjote ir susimatysime kitą kartą. Ate!